Šiandien žiniuose matysite, po gaisro Seimo nario Jono Juozapaičio sodyboje ugniagesiai tyrė padegimo versiją. Nors medicinos darbuotojų dienos tradicijos jaunos, šį įsimintiną dieną šalyje tapo jau tikra šventė. Pakruojo rajone pagaliau stabilizuojasi politinė situacija. Taryba išsirinko merę. Labas vakaras, kviečiame žiūrėti penktadienį naujienas. Pakruojo rajone Voronėlių kaime sudegė Seimo nario Jono Juozapaičio priklausanti sodyba. Ugniagesiai aiškinasi, ar pastatas nebuvo padegtas. Seimo nario Jono Juozapaičio sodyboje gaisras kilo po vidurnakčio. Nelaimę pastebėjo ir ugniagesius iškvietė kaimynai. Ta liepsanti buvo tik, nuo apačios nieko nebuvo, tik pats viršas. Nustauga plionknavo. Apie gaisrą informuotas Juozapaitis netrukus atvyko į sodybą. Tuo metu čia jau dirbo 4 ugniagesių ekipažai. Gaisras buvo užgesintas per valandą. Ugnis sunaikino pastato stogą, išdegė perdangą. Nuostolį nebus, nes pastatas yra senas. Jis tik tai remontuoti buvo langai dėti nauji ir nesustiklinti. Ir durys naujos daugiau, niekas po vidu nebuvo padaryta, nes ten reikėjo kapitalinio remonto. Seimo narys netmeta, kad sodyba, kurioje jis būdavo retas svečias, ko gera buvo padegta. Tikėtina padegimo tikrai gal ir yra, nes užsidegė iš kito galo, kur yra įvadas elektros, o jinai elektra buvo išjungta visam name, nebuvo visam name, tai aš jau tikiu, kad galbūt kažkas pajukavo, gal koks jaundi. Kas nors, bet aš netikiu, kad ten koks kerštas ar ką nors. Padegimo versiją tyrė ir ugniagesiai. Tai galima viena išversija, tačiau dar reikia patvirtinti arba paneigti ją. Pakruojo priešgaisrinės tarnyboje dėl šio gaisro pradėtas ikiteisminis tyrimas, kurio metu ir bus atsakyti visus klausimus. Seimo narys sako, kad sudegusios sodybos ko gera nebeatstatys. 8 metus Lietuvoje minima medicinos darbuotojų diena. Ji tapo tikra šventė, nes mediko profesija svarbi kiekvienam. Minėjimai vyko ne vien gydymo įstaigose. Šalies vyriausybė atkreipė dėmesį į geriausius savo srities žinovus. Net 3 šiauliečiams suteikti nusipelniusios sveikatos apsaugos darbuotojo vardai. Medicinos darbuotojų dienos iškilmės jau tapo mėgstamais renginiais tiek pačių medikų, tiek bendruomenių. Ir nenuostabu, nes mediko profesija viena svarbiausių žmogaus gyvenime – nuo gimimo iki paskutinės minutės. Šiaulių Respublikinė ligoninė šią dieną šventė itin iškilmingai. Surengtas įspūdingas koncertas, padėkota medikams, ypatingai, kurie ilgus 10 metus dirba ligoninėje. Reikia pasidžiaugti šitos gražios šventės proga, kad turbūt blogų žodžių yra toj dideliai jūroj mūsų labai mažai. O daugiausia tai yra gražų žodžiai, padėkos už sugražintą regėjimą, už išgirstą žodį, už širdies plakimą atstatytą ir už gražius medikų darbus, už sudėtingas atliktas operacijas, už atėjimą į pasaulį naujom gyvybėm. Šiaulių ligoninės gydytoja Vanda Liukpetrienė viena iš 500 šios ligoninės gydytojų. Vaikų gydytoja profesinė šventės dieną kolegoms ir pacientams linkėjo geranoriškumo. Jis irgi padeda sveikti. Kaip ir girdėjot, medikų darbas yra sunkus, bet ir labai džiaugsmingas tuo, kad pamatai, kad kažką gerą padarai. Ir jeigu paimti iš žmogaus, iš mamos tą tokį gerumą, tai labai džiugu. Ir galvoju, kaip gerai, kad pasirinkau tokią profesiją. Šiaulių miesto savivaldybėje taip pat šventė – apdovanoti poliklinikų slaugos ligoninės gydytojai. Ypatinga padėka pareikšta greitosios medicinos pagalbos vadovei Eugenijai Kukaitiniai. Šią gydytoją, kuri ypatingai tarnybai vadovauja jau 21 metus, pagerbė ir šalies valdžia. Šiandien medikų dienos minėjime Druskininkuose šiai gydytojai suteikiamas nusipelniusios sveikatos apsaugos darbuotojos vardas. Per tuos metus įstaigoje tikrai įvyko, galiu ir pasigirti, aišku, daug teigiamų pokyčių. Apsirūpiname įrangą, ypatingai automobiliai mūsų, aprūpinti turbūt vieni iš geriausių Respublikoje. Labai daug dėmesio skyriau, keliant kvalifikaciją darbuotojų, be galo daug programų ir mokymų visi praėję, pradedant nuo sanitarų iki gydytojų.
suremontuota visą įstaigą. Dalyvavome visą eilę tarptautinių projektų. Stažavausi iš tikrųjų daug ir sėmiausi patirties įvairiuose užsienio šalyse ir ką galėjau perkeliau į savo įstaigą. Medicinos darbuotojų diena šalyje minima tik 8 metus. Silva Šimkevičienė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Pakruojis jau turi naują merą. Rajono merė išrinkta Asta Jasiūnienė, iki šiol ėjusi savivaldybės administracijos direktorės pareigas. 48 socialdemokratė rajono tarybos narės mandato neturėjo. Taryboje ji pakeitė bendrapartietę Iną Matvėjevą. Administracijos direktoriaus pareigas naujosios merės teikimu nuo šiol pradeda eiti taip pat socialdemokratas Virginijus Grigonis. Pakruojo rajonas vadovo neturėjo beveik 5 mėnesius. Laikinuoju meru buvo vicemeras Romas Medzveckas. Rajono vadovo pareigos jau suteiktos po to, kai dėl girtavimo iš mero pareigų buvo atleistas socialdemokratas Saulius Gegieckas. Tęsime žinias. Dviračių miestas Šiauliai pateisino savo vardą. Į miesto gatves išriedėjo nauji elektriniai dviračiai. Miestų ateities transporto priemonės išbandyti patikėta Lietuvos savivaldybių merams. Šiaulių gatvėse buvo galima pamatyti kiek neįprastą vaizdą. Keliasdešimt kostiumuotų vyrų mynė elektrinius dviračius. Tokias šiuolaikiškas transporto priemonės išbandyti patikėta Lietuvos savivaldybių merams. Važiavome apie 5 km ir važiavome daugelį prieš vėją, bet jokio nuovargio nesijaučia. Tai yra, šitas dviratis yra ne laisvalaikio priemonė, o transporto priemonė. Ir ji būtent skirta važiuoti ir važiuoti ilgesnius atstumus. Juo galima nuvažiuoti iki 80 km. Neša pats dviratis. Prieš vėją, nu šiaip dviračių važiuoji, pavargsti ypač prieš vėją. Čia prieš vėją jokių problemų. Čia nespėjai minti, ta prasme, dviratis pats lekia, neša prieš vėją. Jeigu nebūtų variklių, jeigu jie iš tikrųjų būtų ne elektriniai, tai ko gero jau čia būtume šlapi. Bet to su kostiumu važiuoti dviračiu, žinokit, man tai nelabai įprastas daiktas. Elektriniai dviračiai mūsų šalyje dar naujovė. Šiauliuose parduota nedaug tokių transporto priemonių, o kitose Europos šalyse tokių dviračių prekyba kur kas sėkmingesnė. Pirmą kartą tokias transporto priemonės išbandė savivaldybių vadovai tikina, kad ateityje tokie dviračiai galėtų išriedėti į daugelio miestų gatves. Turim daug dviračio trasų, vyksta 4 nacionalinių varžybų ir plento, ir kalnų, ir maratonai. Viena iš Lietuvos, sakykime, sistemos vietų yra iš 5 vietovių, kurios vyksta. Dalyvauna labai daug dalyvių, ir 500, ir 1000. Tai tie žmonės, kurie truputėlį galbūt tingi pilnai minti, tai jiems tikrai labai tiktų. Šalies miestų vadovai į Šiaulius atvyko ne tik išbandyti elektrinių dviračių. Čia vyko Lietuvos savivaldybių merų asociacijos posėdis. Daug tikslų. Ir pasižiūrėti, kaip NATO misija keičiasi, kadangi daugelis merų iš tikrųjų pirmą kartą tokiam renginį dalyvauja. Ir pristatyti neprofesionalių varžybų festivalį, kuris vyks būtent Lietuvoje. Ir kartu apsilankyti būtent Baltic Vairo firminiai parduotuvį ir pasižiūrėti, kokius nuostabius dviračius gamina. Ir paraginti visus, kad ne vien tik tai savo sportiniai formai, bet kartu ir į darbą reikėtų važinėti su dviračiais. Šiauliuose apsilankė 17 Lietuvos savivaldybių merai. Jiems buvo pristatyti ir svarbiausi miesto projektai, įmonės ir vykstantys renginiai. Daugelis miestų vadovų tikino Šiaulius pažinę kaip naujovių nebijantį miestą. Po žiemos jau baigiami tvarkyti sugedę fontanai. Šiaulių miestą gaivinantys renginiai pradės veikti jau nuo gegužės 1-osios. Šiaulių miesto fontanai jau paruošti šiltajam metų sezonui. Fontanus prižiūrinčios įmonės darbuotojai šį pavasarį įrenginiams turėjo skirti nemažai dėmesio. Mat dėl stiprių šalčių buvo trūkę fontano paukščiai vamzdžiai. Vis dar nebaigtas remontuoti Prūdelio fontanas. Anot Šiaulių miesto savivaldybės administracijos infrastruktūros skyriaus specialistų, šiemet fontanai pradės veikti jau gegužės 1-ąją, kaip ir praėjusiais metais. Šiauliuose veiks 6 fontanai – Bulvare, Rūdės, Motinystės, Paukščiai, Pelikanai, pats naujausias tūkstantmečio tiltai ir savivaldybės skverelyje Saulės diskai. Vasarą planuojama paleisti ir fontaną Prūdelyje. Jis turėtų pradėti veikti per pasaulinės sporto visiems žaidynes. Fontanai veiks kiekvieną dieną išskyrus pirmadienius.
Fontanų priežiūrai Šiaulių miesto savivaldybė per mėnesį skiria beveik 9000 litų, o per metus miestui fontanai kainuoja apie 90 tūkstančių litų. Aina Valčiukaitė, Vytenis Mironas, Šiaulių televizijos žinios. Šeštadienį, balandžio 28 dieną, Pasvalyje vyks senovinės technikos paroda, paradas, o vėliau bus surengtas teatralizuotas mūšis. Po pusiaudienio prasidėjusi šventė vyks iki vėlaus vakaro, o temstant bus demonstruojamas vienintelio neoninio sraigtasparnio meninis skrydis. Šventės pradžia 28 dieną, 14 valandą Pasvalyje. Daugiau kultūros naujienų. Žinomas miesto fotomenininkas Saulius Jankauskas šiauliečiams prisistatė visai kitokio amplua. Naujoje po Povilo Višinskio viešosios bibliotekos erdvėje, ekspozicijoms skirtoje salėje atidaryta nuotaikinga, daugelis žiūrovų nustebinusi tapybos darbų paroda nieko rimto. Šiaulietis fotomenininkas Saulius Jankauskas pateikė tikrą staigmeną jo kūrybos gerbėjams ar tiesiog besidomintiems miesto meno pasauliu. Jau daugelį metų žinomas kaip profesionalus fotografas, jis pristatė dar vieną savo mūzą. Naujai atidarytoje Povilo Višinskio viešosios bibliotekos ekspozicijų erdvėje autorius pristatė pirmąją savo tapybos parodą Nieko rimto. Žaismingo pavadinimo parodoje labai nuotaikingi, kiek ironiški, ryškūs, gal net kiek filosofiniai darbai. Menotyrininkų akimis, nors didžioji dalis jų surrealistiniai, iš tiesų kiekviename jų galima išvelgti ir aiškią potekstę. Tarsi viename kūrinyje vaizduotės ir fantazijų pasaulis persipintų su realybe. Pats autorius pasakoja savo kūrybą nenorintis niekam įkasti, pamokslauti ar pašiepti. Tiesiog jis mėgina į gyvenimą, paprastą jo kasdienybę, pažvelgti nerimtai. Aš bandau pažiūrėti į žmonių stereotipus truputėlį per kitą prizmę. Nes labai jau tas mūsų rimtas gyvenimas yra. Rimtai mes gyvenam, rimtai egzistuojam, rimtai sprendžiam problemas, rimtai vaikus auginam, rimtai numirštam, sakant. Bet reikia žiūrėti per humoro prizmę, tada lengviau gyventi yra. Paprasčiausiai kiekvieną dieną vis kažkas tai atsiranda tokio, kur gali imti ir piešti. Jo, tai dabar piešiu tokį paveikslą. Antanas gazuoja Lietuvos ekonomiką, sakant, ten toks turėtų būti neblogas. Nors tapybos darbų paroda Nieko rimto Sauliaus Jankausko biografijoje debiutinė, menininkas sako tapantis jau senokai. Drobė, akrilas ir teptukas jam ko gera tiek pat svarbus, kiek ir fotoaparatas, su kuriuo jį visi įpratę matyti. Autorius prisipažįsta tiesiog niekad neeksponavęs savo tapybos, nebent virtualioje erdvėje. Tiesiog nemanęs, kad kam nors šie jo darbai bus įdomus. Atidaryti pirmąją tapybos darbų parodą ryžosi paragintas bibliotekos darbuotojos Vajūno Sabaliausko. Viktorija Grušaitė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Tiek žinių jums parašėme šiandien. Nepraleiskite kriminalų rubrikos. Na, o aš jau atsisveikinu ir linkiu jums gražaus ateinančio savaitgalio kartu su Šiaulių televizija. Iki. Akcinė bendrovė Šiaulių energija informuoja, kad balandžio 30 dieną Šilėnų katilinės šilumos tinkluose bus atliekami šiluminių trasų bandymai sandarumui ir tvirtumui patikrinti. Šilumos trasose bus padidintas slėgis, kuris pavojingas vidaus šildymo sistemoms, todėl minėtų laikotarpių prašoma užtikrinti patikimą visų vidaus šildymo sistemų ir įrengimo atjungimą, uždarant po dvi sklendes paduodamojoje ir grįžtamojoje linijose, tarp jų atidarant drenažinius ventilius. Jei yra nesandarumų, šildymo sistemas reikia atjungti aklėmis. Minėtomis dienomis nebus tiekiama šilumos energija. Kai visur kainos kyla, Melgoje mažesnės nei pernai. Melga – laikas keisti ratus. Šiaulių rajono apylinkės teismas trims mėnesiams leido suimti 45-erių kuršėniškį Kęstutį Pagojų. Vyras įtariamas mirtinai sumušęs su gyventinę. Su negalavusi 48-erių kuršėniškiai ligoninę paguldytą pirmadienį. Jei gydytojams skundėsi dėl kraujavimo iš skrandžio. Vakar moters gyvybė užgeso. Moters artimieji prasitarė, kad jas smarkiai galėjo sumušti su gyventinis Pagojus. Prieš mėnesį vyras jau buvo patekęs į pareigūno akiratį dėl smurto artimoje aplinkoje. Tada gyvenimo draugė jam atleido, o teismas smurtautojui skyrė specialius kursus. Tačiau ši bausmė vyro nesudrausmino. Įtariama, kad jis vėl prieš sugyventinę pakėlė ranką. Pagojus seniau teistas 5 kartus, vieną kartą dėl išžaginimo. Ar moteris mirė dėl sugyventinio smurto, atsakys ekspertai.
šįryt Šiauliuose Tilžės gatvėje susidūrus dviem lengviesiams automobiliams sužaloti du žmonės. Pirminiais duomenimis avariją sukėlė 70-metis vairavęs automobilį Audi 80. Iš Tilžės gatvės sukdamas į Donelaičio gatvę vyriškis nepraleido tiesiai pirmą eismo juostą važiavusio Mercedeso. Mercedesas rėžėsi į Audi šoną. Per avariją nukentėjo 25-erių Mercedeso vairuotojas. Įsiskleidusi oro pagalvė jam sumušė lūpą. Medikų pagalbos prireikė ir kartu važiausiai keleiviai. Jai skilo krūtinkaulis. Abu nukentėjusieji gydosi namuose. Naktį Šiauliuose Korsako gatvėje ugnis suniokojo 7 metų senumo automobilį Mazda 3. Daugiabučio gyventojai gaisrą pastebėjo apie 1:30 nakties. Pirmieji į įvykio vietą atvyko policijos patruliai. Jie gaisrą pabandė užgesinti gesintuvais. Jiems padėjo vandenį kibrais nešę gyventojai. Liepsna sutramdė atvykę ugnigesiai. Per gaisrą išdegė variklio skyriaus degios detalės, apdegė salono apdaila ir lubos, iš dužo vairuotojo pusės durelių stiklas įskilo priekinis stiklas. Pirminiais duomenimis ugnis išplito nuo priekinės padangos, todėl spėjama, kad gaisras buvo sukeltas tyčia. Neseniai automobilį įsigijusi savininkė įtarė, kad mašina padegė jos buvęs sutuoktinis. Įvykį tiria policija. Į šį miško atsodinimą Telšių rajone susirinkę talkininkai galėjo likti be darbo. Likus parai iki medelių sodinimo talkos Telšių miškų urėdijoje urėdas pastebėjo, kad nebėra ko sodinti. Vagys per naktį nugvelbė visus 9000 sodinukų. Paruošti sodinimai daugiausia spigliuočių sodinukai buvo sudėti į dėžes. Vagys susikrovė jas lengvai automobilį išsivežė į vieno jų netolimą sodybą. Nepraėjus nei pusdieniui po pranešimo apie vagystę visi medeliai buvo surasti. Vagys prisipažino. Abu įtariami vagystę vyriškiai uždaryti į areštinę. Nekilnojamojo turto agentūra Anara siūlo sklypus naujai suformuotame gyvenamųjų namų kvartale prie Šiaulių jūros 5 km iki Šiaulių miesto. 12 sklypų dydžiai nuo 12 iki 52 arų. Mažiesiems sklypams suformuotas bendras pležas prieplauka. Visi didieji sklypai su prieėjimu prie vandens ir su numatyta rekreacinio pobūdžio statyba. Ties pakrantės riba pirtis Elingas Poilsio namelis. Gyvenamas namas statomas 70 metrų nuo pakrantės, suformuotas geras privažiavimas, nutiestos komunikacijos, elektra, nuotekų vamzdynas, yra galimybė atsivesti dujas. Kaina nuo 3500 litų žarą, galimi įvairūs keitimo į kitą nekilnojamąjį turtą variantai, mokėjimo atidėjimas. Įspūdingas vaizdas iš Šiaulių jūrą, gaivus oras, palankios sąlygos statybai. Visa tai vertinga investicija. Anara. Šiaulių krepšininkams nepavyko sukurti dar vienos sensacijos. Lietuvos krepšinio lygos pusfinalio antrose rungtynėse šiauliečiai svečiuose 67-82 nusileido Vilniaus Lietuvos rytui ir nepateko į finalą. Pirma tarpusavio dvikova baigėsi 74-65 Šiaulių naudai, todėl Antano Sireikos auklėtiniams svarbu buvo nepralaimėti didesnių nei 9 taškų skirtumų. Rungtynės šiauliečiai pradėjo sėkmingai, bet juos iš vėžių išmušė greitos aukštaūgių pražangos. Jo antrame kelinyje po 4 pražangas surinko Raitis Grafas ir Vytautas Šarakauskas. Vilniečiai ėmė dominuoti po abiem krepšiais ir strimgalviais tolti. Lietuvos ryto pranašumas išaugo ne tik iki 16 taškų, bet baigiantis kelinį šiauliečiai skirtumą sumažino iki 8. Trečiame ketvirtyje žaidimas vyko lygiai ir tik ketvirto kelinio antroje pusėje vilniečiams pavyko atitrūkti. Tuo metu dauguma šiauliečių jau turėjo po 4 asmeninės pražangas. Šiauliečiai beviltiškai pralaimėjo kovą dėl atšokusių kamolių. Atkovojo 29 kamolius, varžovai 52. Šiauliams 20 taškų pelnė Rošanas Brodusas, 13 Kameronas Longas. Dėl pirmenybių bronzo šiauliečiai kovos su Kauno Žalgirio ir Prienų Rūdupio poros pralaimėtojų. Kiekvienas žmogus myli mūsų žemę, ypač mūsų durpių mišinius sodui ir daržui. Rėkyva, mes padedame jums augti. Nuo 1947. –
Savaitgalis lepins šiltais orais, tad mėgstantys poilsį gamtoje gali ruoštis iškylauti. Artimiausia naktis žadama giedra, sušils iki 12 laipsnių. Rytas išauš saulėtas, tačiau popiet gali trumpam apsiniaukti, o gal ir nežymiai palynoti. Tačiau tai nuotaikos sugadinti neturėtų, mat šeštadienio dieną temperatūra pakils net iki 22-24 laipsnių. Į pavakarę orai vėl pradės taisytis. Debesys įsisklaidys ir lietaus nebesulauks. Bent kelias dienas. Sekmadienio naktis mažai debesuota iki 13 laipsnių šilumos. Paskutinė savaitės diena numatoma apniukusi ir tvankoka. Sušils iki 19 laipsnių. Pirmadienį vėl turėtų sugrįžti saulėti giedri orai. Nors ryte sinoptikai žada didelį debesuotumą, įsidienojus debesys įsisklaidys ir sušils iki 22-24 laipsnių.